Šiandieną papasakosiu apie jau 3 metų darbą, kuris yra vadinamas verslo procesų manifestu. Tai iš ties buvo gan sunku, nes kai ką sudėtingus dalykus padaryti paprastai yra gan sudėtinga. O mes tengiamės, kad viskas būtų kiek galima paprasčiau. Bernardas Šo 19 amžiuje, atsiprašau, parašė laišką savo kolegoms, kuriame rašė: atsiprašau, kad rašau jums tokį ilgą laišką, tačiau jeigu turėčiau daugiau laiko, parašyčiau trumpesnį. Ir manau, kad mes visi galime tai pritaikyti sau. Ir būtent tai yra susiję ir su šiuo manifestu, kad ilgą laiką truko sukurti tai, kas būtų iš tiesų paprasta. Ir daugiau nei 100 žmonių prisidėjo prie šio proceso. Mes manome, kad dabar jau buvo laikas paskelbti jį. Mes galvojame, kad viena vertus mums reikėjo daugiau laiko, kad paruoštume tinkamą tą manifestą. Kita vertus reikėjo galbūt šiek tiek laiko, kad dar ir žmonės ir galėtų pateikti savo atsiliepimus apie jį. Nors tai yra labai semantiškas dokumentas, susijęs su prasme, bet dauguma sąvokų turėtų padėti mums mąstyti tinkamai. Verslo procesų pasaulyje yra daug įvairių aiškinimų ir daug įvairių žodžių, kuriuos skirtingi žmonės vartoja skirtingai. Ir mes bandome tapti tarsi bendruomenę. Bet, tarkim, sakydami tuos pačius žodžius, dažnai žmonės juos girdi skirtingai, supranta skirtingai. Vienose organizacijose tai reiškia viena, kitose kita. Ir mes stengiamės tarsi sukurti tvirtą, rimtą pagrindą. Nežinau, ar žinote, koks yra tiesiog visas tas loginis šio proceso paaiškinimas. Galbūt apie tai daugiau pašnekėsiu pabaigoje. Tikriausiai žinote, kad esu kilęs iš Kanados ir labai, kaip sakyčiau, didžiuojuosi tuo dalyku ir visuomet ginu savo šalį. Ir stengiuosi suvienyti žmonės pasaulyje, kiek galima labiau, užuot juos priešinus. Manau, kad mylėti visus yra daug paprasčiau nei nekęsti. Taigi mes stengiamės sutelkti šias mintis kartu. Šiandien mes bandysime išsiaiškinti, kodėl tai yra svarbu, kodėl mums atrodo, kad tai yra svarbu. Tada pereisiu prie kai kurių apibrėžimų ir jų pagrindimo. Tada pateiksiu 8 principus ir ką jie iš tiesų reiškia. Taip pat pateiksiu pavyzdžių, o žmonėms, kurie jau su manimi buvo keletą prieš tai buvusių dienų, kai pamatys kai kurias skaidrės, kurias jau matė, dėl to atsiprašau, tačiau tikrai čia, manau, bus ir naujų jums dalykų. Taigi, pirmiausia, kodėl buvo parengtas verslo procesų manifestas? Visų pirma, kas apskritai yra manifestas? Dažnai girdime žmonės, kalbant apie manifestus. Manifestas tai yra tiesiog principų išdėstymas, ketinimų deklaracija ir tarsi pasakymas, ką mes siekiame padaryti, viešai pareiškiame tai. Verslo procesai yra labai sudėtingi. Ir yra sudėtingesni, nei mums gali pasirodyti. Vienas svarbiausių dalykų yra tai, kad surasti bendrą reikšmę, bendrą prasmę, apibrėžimą. Labai svarbu suprasti, kuo skiriasi bendras apibrėžimas ir bendra reikšmė. Dukra, tarkim, žodis dukra reiškia mano žmonos ir mano atžala, tarkim, pavyzdžiui. Moteriškos giminės atžala. Ir tai būtų toks dukros apibrėžimas. Tačiau tai iš tiesų nepasako, ką man reiškia tas dalykas, ką man ta dukra reiškia. Taigi, svarbu suvokti ne tik pačius apibrėžimus, bet ir jų reikšmę, ką jie reiškia tie žmonėms ir kaip tie dalykai turėtų būti taikomi darbe. Taigi, turėčiau pasakyti, kad bendros prasmės, reikšmės, kad žmonės taip pat suvoktų ir suprastų, bei interpretuotų tuos pačius terminus, to dalyko šiuo metu nėra. Praeito amžiaus paskutiniajame dešimtmetyje
kai aš pradėjau intensyviai dirbti prie šios ryties, visi manėme, kad tie apibrėžimai po kelių metų išnyks ir mes po kelių metų sukursime kažkokius naujus puikius apibrėžimus, bet beveik po 20 metų mes vis dar stengiamės išsiaiškinti, ką reiškia vieni ar kiti terminai. Ir jeigu jūs vis dar nesuprantate, ką reiškia vienas ar kitas terminas, nesijauskite vieniši, mes visi esame kartu su jumis, mes visi esame tame pačiame paieškų etape. Kai kalbame apie verslo procesus, kalbame apie įvairius procesus, kurie apima organizaciją, visą organizaciją. Ir mums iš tiesų gan sudėtinga tai suvokti. Mes esame taip įpratę prie organizacinių struktūrų, diagramų ir susitelkti prie kažkokių tai konkrečių pavienių dalykų, bet nežinome, kaip juos dalykus sujungti į vieną sistemą. Tų žmonių vardų, kurie yra atsakingi už organizacijos rezultatus. Tikrasis verslo procesų pasaulis neturėtų mūsų skandinti, jis turėtų mums padėti. Ir vienas iššūkių, kai kurios mokyklos tą daro, kad tokių dalykų dėja vadybos mokyklose, universitetuose nėra mokoma. Ten dėstoma vadybos principų, apskaitos, įvairiausių dalykų. Tačiau niekas iš tiesų neskiria dėmesio tam, kaip sujungti atskirus elementus į bendrą sistemingą visumą. Ir šis didžiulis pokytis iš tiesų mums kelia nemažai iššūkių. Tos idėjos yra iš tiesų gan revoliucingos. Ir tam, kad jos būtų pritaikomos praktikoje, dar reikia, kad praeitų šiek tiek laiko. Kalbant apie nesėkmes, jeigu kažkokie tai procesai ar projektai nepavyksta, mes dažniausiai, reiškia, juos suvokiame neteisingai. Tie žmonės, kurie buvo paskaitose pastarąsias 2 dienas, tikriausiai žino, kad aš dirbęs nemažai su telekomunikacijų bendrove Lenkijoje, kuri tą dalyką įvardijo kaip mąstymo procesu. Tai reiškia, kad, atsiprašau, kad reikia mąstyti kaip supaprastinti, kaip atlikti tuos procesus. Ir dabar laikas tapti profesionalai savo srityje, tai yra verslo procesų valdyme. Tai yra iš tiesų tikrai atskira profesija, atskiras užsiėmimas. Ir jeigu norite turėti gerą metodologiją, reikia apsibrėžti dalykus, su kuriais mes dirbame. Taigi, manifestas, noriu pasakyti, kad tai tikrai nėra metodologija, tačiau tai yra pagalbinė medžiaga, kurią galima remtis, kad jūsų taikoma metodologija būtų efektyvi, veiksminga. Vienas dalykas, kuris man leido pradėti šią iniciatyvą, tai buvo knyga, kuri man išties labai patinka. Tai yra manifesto, tarsi, punktų sąrašas, kuriuos reikia patikrinti. Taigi, ši Gavandės knyga yra pagrįsta tuo, kad reikėtų bet kokį procesą pradėti nuo paprasto sąrašo dalykų, kuriuos reikia patikrinti. Pavyzdžiui, gydytojai galvoja, kad jie yra pasaulio valdovai. Na, jie tam tikra prasme yra. Taip, kai turime problemų, kreipiamės į gydytojus ir galbūt mes tikrai nesitikime iš gydytojo, kai jis pasakys, o, kaip puiku, kokia fantastika, aš niekada dar nemačiau tokio paciento ir kad tikrai norėčiau labai išbandyti tai. Ir kad jūs būtumėte tas vadinamas bandomasis triušis. Tačiau esminė idėja tai, kad kodėl daugeliui žmonių nepasiseka dėl to, kad jie tiesiog netlieka pačių elementariausių žingsnių ir tiesiog nepatikrina, kaip sakyti, tų dalykų. Tarkim, kas vyksta statybos srityje. Pavyzdžiui, nuostabios katedros ir pastatai, kurie yra maždaug 500-600 ar 1000 metų senumo, tačiau žmonės nesuvokia,
kad žiūri vis dėlto į tuos pastatus, kurie dar yra išlikę, kad jie nesugriuvo, tai reiškia, kad jie buvo pagristi kažkokiais tai tinkamais inžinierijos principais. Ir taip, mes žinome ir nemažai įvairiausių dalykų pastatų, kurie sugriuvo. Tarkim, tikriausiai esate matėte filmukų, kad kai ypač vėjuotų orų tiltai pradeda smarkiai judėti ir suptis, o galiausiai smarkiai įsisiubavęs su dūšta, lūšta. Ar esate matę šį filmuką? Taigi, tai reiškia, kad inžinieriai nesilaikė svarbiausių inžinierijos principų. Tai gali būti labai sumanus architektai ir inžinieriai, tačiau jie pamiršta paprasčiausius dalykus arba juos praleidžia. Ir jeigu mes taikytume statybos versle tuos patikrinimo sąrašus principus, tai pastatai ir statiniai negriūtų. Nes inžinieriams bei architektams reikia laikytis kažkokių tai standartinių procedūrų, atsiprašau, kurias reikia pasitikrinti, ar tie veiksmai yra atliekami taip, kaip ir reikia. Tarkim, jeigu kalbėtume apie aviaciją, aviacijos pradžioje lėktuvai nuolat krisdavo. Ir pilotojo bandytojo darbas galėjo būti pats blogiausias pasaulyje. Man, tarkim, patinka išbandyti įvairius dalykus, tačiau jeigu jūs mane įkelsite į kažkokį tai aparatą, kuris neveikia, tai, na, žinote. Ir vienas dalykų bandytojų pilotų darbe buvo, nepaisant to, kad jie buvo labai patyrę ir labai gerai išsilavinę žmonės, jie vis tiek žūdavo. Ir galiausiai buvo nustatyti standartai, kuriuose buvo išdėstyta, kad įsėdę į lėktuvą pilotai turi patikrinti, kad kabinoje būtų pilotas, kad būtų antrasis pilotas ir kad būtų nustatytas sąrašas dalykų, kuriuos jie turi tiesiog tarsi uždėti varneles, kad tas padaryta, tas padaryta. Ir tarkim, jeigu pilotai yra ir mes negalime pasakyti, atsiprašau, kad pilotai yra kvaili ar nepatyrę. Jie būna labai patyrę, bet jie būna tiesiog taip patyrę ir galvoja, kad jie viską žino taip puikiai, kad jiems jau tų patikrinimųjų sąrašų ir nereikia. Visai neseniai man teko diskutuoti su keliomis bendrovėmis, ir kuriuose buvo pasakyta, kad jeigu mes įvestume tokius sąrašus, patikrinamosius sąrašus, tai būtų tarsi įžeidimas profesionalams, specialistams, nes jie tikrai atsisakytų tą daryti. Na, visų pirma, aš jiems tada pasakiau, kad jūs turėtumėt paskaityti tą knygą ir suprastumėt, kodėl tą reikia daryti. Tarkime, medicinoje gan yra paplitęs toks požiūris, kai specialistai nueina, tarkim, gydytojai, atsiprašau, nueina į operacinę, bet paaiškėja, kad jie vis dėlto patenka ne į tą operacinę, tai yra operuoja ne tą žmogų, kurį turėtų ir galbūt nupjauna ne tą ranką ar koją ir galbūt nežino, kad žmonės yra jautrus kažkokiem tai vieniem ar kitiem dalykam. Ir tai nevyksta dėl to, kad gydytojai būtų kvaili, bet tiesiog dėl to, kad gydytojai nežino, kaip dirbti bendroje sistemoje. Ir medicinos srityje problema yra ta, kad joks gydytojas nenori klausytis vyriausiosios seselės, kuri klaustų jos klausimą, ar jūs padarėte tai, tai ir tai ir tai. Beje, namuose tai manęs dažnai labai tų klausimų klausia, ar jums taip pat taip būna? Taigi, svarbu, kad suprastumėt, kad operacinėje gydytojas juk nebūtinai žino visus dalykus, tai yra gan sudėtinga sistema ir procesas. Ir tai yra iš tiesų patikrintas faktas, kad ligoninėse, kuriuose buvo pakabinti tie sąrašai dalykų, kuriuos reikia patikrinti, juose problemų būna gerokai mažiau. Ir kai kalbame apie kažkokias tai reakcijas į vaistus arba kažkokias tai problemas dėl anestezijos, tų problemų jau buvo atsikratyta vien dėl to, kad buvo įvesti tie tikrinimo sąrašai. Ir tai jau yra akivaizdus įrodymas, kad ši sistema yra veiksminga. Ir dabar dar norėčiau parodyti vieną dalyką, kurį mes darome verslo procesuose. Čia yra tik tai keletas terminų. Jau girdėjau, kad Darius sakė, bent jau taip manau, jog dabar yra bandoma išversti terminus į lietuvių kalbą ir tie terminai yra prieinami jau 10 kalbų. Tad mes kalbėsime apie terminologiją.
Be abejo, labai svarbu suprasti, kuo užsiima įmonė ir kas tie verslo procesai. Juos įvardyti yra visai nepaprasta, nes jie nėra kaip mano kompiuteris. Arba, tarkime, jie nėra žmonės mano įmonėje, kuriuos galiu matyti, su kuriais galiu bendrauti. Verslo procesai yra tarsi sąvokos. Ir jeigu mes norime jas pastebėti, tai reiškia, kad turime pastebėti tam tikrą akimirką. Jeigu norite žinoti, kaip tas procesas vyksta, jūs turite stebėti viską, kas yra su juo susiję. Dabar vyksta diskusijos. Kalbama apie verslo procesų manifestą, taip pat apie tendencijas. Ir vienas iš dalykų, apie kuriuos yra kalbama, tai, kad galbūt verslo procesas yra viso labo idėja, ar tai iš tikrųjų tikra. Čia jau toks filosofinis klausimas. Vieni sako, kad tai viso labo yra idėja. Jūs tiesiog stebite tai, kas vyksta organizacijoje, įmonėje. O kiti sako, kad tai yra labai realus dalykas. Tik diskusijų bus dar tikrai nemažai. Sakydami verslo procesai, mes kalbame ne tik apie kažkokias, tarkime, chemines reakcijas ar fizinius procesus. Tai yra labai daug apimantis terminas. Čia mes kalbame apie darbą. Kasgi tą darbą atlieka? Iš esmės, čia gali būti naudojami patys įvairiausiai ištekliai, tiek įvairi įranga, tiek žmogiškiai ištekliai ir panašiai. Bet svarbiausia, kad dėl viso to yra padaromas kažkoks darbas ir mes gauname rezultatus. Tie rezultatai yra svarbus ir užsakovams, ir visoms suinteresuotams šalims ir vartotojams. Taigi, ką mes gauname iš verslo proceso? Reikia klausti, ar tas procesas sukuria vertę. Viskas, ką darome, turėtų būti susijęs su mūsų įmonės vidumi ir taip pat turėtų atsižvelgti į vartotoją. Reikia žiūrėti nuo vartotojo ir žiūrėti į pradžią. Taigi, labai svarbu yra naudoti tą požiūrį, kai pradedama nuo pabaigos ir grįžtama į pradžią. Tuomet mes žiūrime, ką galime optimizuoti. Tarkime, galime pagerinti kažkokį vieną procesą, tačiau jeigu nebus pagerinti visi